Sveiki bičiuliai, esu Eduardas Butiuto, Lietuvos futbolo freestyle čempionas ir futbolo treneris. Šiandien jums parodysiu, kaip užsidėti ir laikyti kamuolį ant kaklo. Pirmas žingsnis, labai svarbu, keliai sulenkti, pečių ploti, lenkiamės iš pilvo, lenkiuosi į priekį, galva žiūri tiesiai, užsidedu kamuolį ir kad kamuolys negriūtų, įtempiu pečius. Antra dalis, pečiai pakelti į viršų, tam, kad kamuolys nenuriedėtų į šonus. Labai svarbu, užsidėjus kamuolį, kad smakras būtų pakeltas, akis žiūrėtų tiesiai, jeigu akis nuleisim žemyn, kamuolys nuriedės. Taip pat labai svarbu, užsidėjus kamuolį ant kaklo, abu pečius pakelti viršų, nes priešingu atveju kamuolys nuriedės į šoną. Trečia dalis, dabar viską sujungsim. Keliai pečių ploti, šiek tiek sulenkti, lenkiamės tiesiai į priekį, akis žiūri į priekį, pečiai pakelti ir stengiamės laikyti kamuolį. Dabar iššūkis jums, laikant kamuolį ant kaklo, išsimesti ir jį pagauti. Užsidedu kamuolį ant kaklo, tą, ką darėme pirmose lygiuose. Dabar galvą nuleidžiu žemyn ir staigiai pakeliu į viršų. Tikiuosi, tau patiko mano iššūkis.